Taip. Ir mes jau rodo, kad mes esam live. O, rodo, kad mes esam live. Gerai, tai tuomet įeinu, patikrinu. Per telefoną nelabai matau. Merginos, jeigu prisijungėt, labas vakaras, tai tuomet būkit geros, ką nors pakomentuokit. Parašykit, kad aš žinočiau. Bet jeigu live, tai reiškia, mes live. Labas vakaras visiems. Labas vakaras. Taip, merginos, kaip ir žadėjau, va, matau, reaguoja. Tai super. Reiškia, mes šiandien. Tuo išėsiu. Liuks. Merginos, kaip jums ir dieną žadėjau, šį kartą turiu ne vieną svečią, o net du svečius. Ir iš tikrųjų labai labai džiaugiuosi, kad jie sutiko ateiti čia pas mūsų grupę ir pasidalinti savo patirtimi. Ir iš tikrųjų man labai labai smagu juos pristatyti, nes tikrai mačiau šių žmonių irgi augimą. Ir jie toliau ir auga ir tikrai žaviuosi, kaip toliau, kuo daugiau jie siekia ir pasiekia. Tai tikrai norėjau, kad jie ateitų, pabūtų su jumis ir pasidalintų savo patirtimi. Tai jums pristatau Ainarą ir Daivą iš Alliantium. Jie yra Alliantium ambasadoriai. Tai galbūt aš leisiu jums irgi porą žodžių prisistatyti mano grupės merginoms. Nežinau, Ainarai, ar tu nieko prieš jį pradėsim nuo Daivos? Žinoma. Labas vakaras dar kartelį visiems. Labai smagu užeiti ir čia pas tave ryte ir pasikalbėti, taip sakant. Tai esu Daiva, esu iš Klaipėdos ir esu Alliantium savivaldybės ekosistemos ambasadorė. Šitam projekte atsidūriau nuo pat projekto pradžios. Galbūt apie tai vėliau kaip kas. Esu tiesiog iš Klaipėdos vaistininkė ir tai mano papildoma veikla, iš kurios nebenoriu niekaip išeiti. Tai kol kas trumpai tiek apie mane. Super, Ainarai. Aš ir noriu padėkoti, kad pakvietė į svečius, smagu pasisvečiuotis. Tai aš esu Ainaras Zubravičius, taipogi Alliantium ambasadorius. Ir šitoje veikloje irgi esu nuo pat pradžių. Tai man saviugda pats Alliantium projektas tapo gyvenimo būdu tokiu. Aš taip pat esu studentas, dabar magistrą rašau, tai gyvenu Vilniuje ir aktyviai dalyvauju visuose mūsų renginiuose, susitikimuose ir sakau, man dabar tai yra gyvenimo dalis. Super. Tai merginos, mūsų tema yra asmeninis proveržis. Tai jeigu turit kokių klausimų ar norite paklausti, va, matau, rašo ir girdi, viskas matosi, tai labai smagu. Tai gali tikrai užduoti, lauksim jūsų irgi klausimų. O dabar, tai tikrai va, buvo tas etapas, kai buvo prieš Alliantium, ane? Ir tas Alliantium atėjo jūsų gyvenimą. Koks jisai buvo prieš ir kur dabar esat, galbūt ką jums davė, ką patyrėt, va, pasidalinkit tas nuo taško. Iš tikrųjų, iki Alliantium aš asmeniškai buvau tokia ieškotoja dvasiniai platmiai. Tai man ten ezoterika, tai energetiniai užsiėmimai, taip sakant, ta dvasinė pusė, bet vien tik tai dvasinė. Tai va, toks ieškojimas buvo dar anksčiau, gerokai anksčiau, kiek Alliantium, kai buvau jaunesnė, taip sakant. Tai pirmas dalykas, kas man užkliuvo, tai va, sielos, ar ne, kad mes esam nemedžiaginis kūnas, kad esam iš tikrųjų kažkas daugiau. Tai vat nuo to viskas prasidėjo. Michael Newton'o knyga Sielų kelionės, turbūt čia ne vienas ją žino. Na ir pradėjau kapstytis, nagrinėti ir tiek daug tos informacijos įsidėjau save, tai buvo ne metai, ne du, ne trys nardyti toj temoje. Kad tiesiog kažkokiu tai momentu vat, prisisotino to dvasingumą. Ant tiek prisisotinau, kad man jau, taip sakant, reikėjo įsižeminti. Tai vat, kažkada atsimenu, vat, kaip dieną vat, atsimenu, vat, netgi vietą, kambarį, vakaras buvo. Ir tiesiog ne to žodžio prasme prisėdau prie kompiuterio, man kažko reikia. Vat, vidu šaukia, kad kažkaip tai reikia man ir to materialumo. Nu, vat, iš tikrųjų. Ir aš surandu netyčia Jevgenijų Černyš.
Va taip, va, tiesiog, va, pamatau podcastą jos su Zizu Darots. Ir man iš karto viskas limpa, patinka, aš iš karto įsivedu, iš karto mokymai pas mane jau. Greitų laikų atsiranda savybūdos ABC mokymai, aš pradedu mokyti. Aišku, pirmos kelios pamokos, tai ten, tiksliau pirma ta pamoka, čia aš maždaug viską suprantu, žinot, visa žiniai visada būna tokie, kai šitiek laiko nardo po tą dvasinį pasaulį, tai čia taip yra nai. O po to toj antroje pamokoje, iš tikrųjų, man jau nunešė stogą, kaip jisai subalansavo materialumą ir dvasingumą. Tai va, tas mane sužavėjo, mane iš vis pakerėjo, ar kaip čia pasakyti. Iš tikrųjų, tas dvasingumo, materialumo balansas man buvo kažkas vau. Nes aš iš tikrųjų to ir ieškojau, aš buvau nukrypusi vieną pusę į dvasingumą. Ir aš iš tikrųjų radau tą materialumo pusę. Ir visą tą kelią, kur iki dabar, aš tiesiog stengiuosi balansuoti, nes visos temos iš tikrųjų gyvenime yra labai svarbios, tiek pat tas dvasingumas. Tai va, dvasingumas, tas materialumas, tai va, tada aš ir atsidūriau saviugdos kelyje, būtent kas susijęs su Jevgenijų Černį išmokymais. Pasibaigiau saviugdos ABC, iš karto nėriau į verslo ABC, nieko nelaukiau. Ir beinant verslo ABC, aš gavau pasiūlymą vat, būtent prisijungti prie alijansų saviugdos ekosistemas. Tai iš tikrųjų aš net nebejojau, iš karto pasirašiau, taip sakant. Ir vat, štai esu čia, augu, progresuoju, tobulėju, nesiruošiu sustoti. Ir tai, kaip sakant, mano gyvenimo būdas tapo. Tai realiai turiu darbą, bet tai yra veikla, papildoma, sakykime, veikla, kuriai aš tikrai atrandu laiko, nes tai ir yra gyvenimas. Suprantat? Tai ir yra gyvenimas. Nes aš viską iš čia išsinešu realiai į tą aplinką. Na, kam pamaišė iš tikrųjų valdyti emocijas? Kam pamaišė? Niekam. Kam pamaišė geresni santykiai? Su antra pusė, su aplinka? Nu, niekam. Tai gal pinigai kažkam pamaišė? Nu, irgi ne. Tai visą tai galima gauti projektą. Tai galėčiau čia turbūt kalbėti, bet gal dar leisiu Raimui įsiterpti. Žinai, dar norėjau tavęs paklausti, kaip tau sekėsi irgi su perlipti į video darimus ir ant scenos kalbėjimas, ar tai buvo, palauk, paleičiu, ar tai buvo irgi ta, kažkas natūralu, ar turėjai irgi išeiti iš komforto zonos? O, ir patikėk, Rita, žinok, kad man būtų kas nors pasakęs tada, kai aš atėjau į Alijansium, kad Daiva, tu čia išeisi į laivą, ar tuo labiau šneikėsi prieš auditoriją, prieš galų gale 200-300 žmonių, būčiau pasakęs persišvęs kaip galvas, tikrai. Nu tikrai, aš būčiau nepagalvojus apie tai, aš pamenu pirmą mano online ir tai buvo uždaras verslas ABC su Jevgenijum, kai jis, nu ta prasme, užduoda ten klausimus kažkokius, tu turi atsakyti, jis jums garsą kamerą, patikėkit, aš sėdėjau visą sustingus, mano širdis daužėsi kaip po maratono, aš ant tiek buvau baimiai visa, aš sėdėjau kaip į besta kėdėjai, va taip va. Ir nejudėjau, ir man taip baisu buvo, nu taip baisu buvo, kad ne ta žodis. Tai vat, pamenu dar skambučius pirmus iš Alos, mūsų projekto koordinatorės, žmogaus, kuris iš tikrųjų lyderis yra, kuris supranta, ką daro, moka auginti komandą. Tai su jie pirmi pokalbiai vat, buvo, jinai išklausinėjo, kokie tavo lūkesčiai, ko tu tikėsi čia būtent šitam projektui. Žinoma, mes pasikalbėjom, aš jai atsakiau ir be abejo, aš likau nepastebėta. Bet kas nors, kas būtų pasakęs, kad aš dabar va taip sėdėsiu live ir ten kalbėsiu, vesiu kažką, tai no way. Tai tikrai ne. Tai vat, būnant šitam vat, projekte, aš pati pastebėjau savo augimą. Realiai atrandi tokius dalykus, kur tu gyvenime net nebūtum pats nuėjęs. Gyvenime, ant scenos, nejokauki. Tai va, kaip tokie dabar dalykai. Jauties? Dabar tikriausiai paprasčiau. paprasčiau ir lengviau. Tai va,
tu pradedi pastebėti savo talentus, va, beeidamas, būtent šitam, būdamas projekte, būdama projekte. Ir tu negali žinot, kas bus rytoj, koks tavo talentas išlys. Tai va, tai yra kažkas wow. Aš jau nekalbu apie savijugdos ekosistemos mokymus, kai išeini iš oškos pozicijos santykiuose, sakykime, ar ne taip grubiai. Tada, kai tu moki susivaldyti, kai tu pradedi į situaciją žiūrėti kaip į problemą, kaip į iššūkį, kurį gali tiesiog pamastant išspręsti greitai, o ne verkšlenk kažkur kampe atsisėdus, tai nu, man tai yra kažkas nuostabaus. Ir taip atrodo, kad tu gali ir išmokti, atrodo, ten 3 mėnesiai kursai, ten taip toliau, atrodo, viską moku, bet kai tu eini per gyvenimą, tų situacijų vis daugėja ir tu kyli atitinkamai į kitą lygį ir kitam lygį jau yra kiti iššūkiai, su kuriais tu dar nebuvai susidūrus, ar ne, ir vėl viskas nauja, bet aišku, tu turi bazę, aliansų savijugdos bazę, nuo kurios atsispyręs tu gali atrasti tam tikrų sprendimų. Super. Ir iš tikrųjų, va, prieš, dar Ainarui prieš tave, dar noriu paantrinti, kad va, man irgi kas patiko, aš irgi apie Jevgenijų prieš aliansų irgi nieko nežinojau. Ir kai Kristina pasakė, kad va, aliansų Jevgenijus Černyš, aš kas čia toks, žinai, irgi nei girdėjau, nei ką, bet pasižiūrėjau ir va, irgi kažkaip tai pirmas, man atrodo, jo buvo ir video, kad va, apie tą materialumą ir balansą. Ir kadangi aš seku savo koučerę ir turiu jos programas ir viskas, ir jinai irgi apie tai labai akcentuoja tas materialumas ir dvasingumas, tos abi kojos, kad nenuklysti ar vienur ar kitur. Ir va, kad ir va, Jevgenijus irgi apie tą materialumą ir dvasingumą. Ir va, tas irgi mane, va, žinai, ten ir esu, kur irgi noriu, žinai, būti, kad irgi būtų ne per daug lūvų ir ne per daug kitoj kojoj, žinai. Tai va, tas va irgi man labai va užkabino, kad tikrai. Super. Gerai, Ainarai, papasakos, koks tavo proveržys įvyko? Nu, mano visiškai skirtinga pradžia negu Daivos buvo. Aš visai nebuvau susipažinęs su tuo dvasingumu. Nebuvo to gyvenimo. Mano gyvenau normalų gyvenimą kaip kiekvienas žmogus. Boksavausi, tai buvo sportavau boksą, tai atitinkama aplinka, studentas, ten pirmas, antras kursas, tai irgi klubai, festivaliai, na, žodžiu, linksmas gyvenimas. Ir paskui kažkaip gyvenu pagal tą taisyklę, gerai mokinkis mokyklą, gausi įstosi universitetą, gerai mokinkis universitetą ir tada būsi laimingas, sėkmingas, na, žodžiu, nuo A taško viskas klostysis puikiai. Ir vat jau pradėjau dirbti pagal savo specialybę, žiūriu, kad man visai nepatinka tas, kad aš visai nesijaučiu, taip kaip nu, lyg kažkas kalbė ir visai net nesuprantu, ko pats aš noriu. Tai vat irgi man atsitiktinai pas mane pakliuvo knyga, tokia paprasta ten, vienuolis, kuris pardavė Ferrari, tai aš nebuvau tas, kuris skaitytų labai daug knygų, tai vat tą perskaičiau ir aš pamačiau, kad gyvenime kažkas yra daugiau, negu aš žinau. Na, tada YouTube'ai kažką susivedžiau, gal savijau dar kažką, va šitą žodį, kurio nežinau, man ten išmetė kelis lektorius ir kažkas iš mano šeimos pamatė, kad aš kažkokiais kitokiais dalykais domiuosi ir mano mama turėjo žurnalą Psichologija tau gal ir buvo Jevgenijaus straipsnis, jai patiko ir jis sako, žiūrėk, tau gal įdomu bus. Aš susivedžiau YouTube'ai Jevgenijus ir pradėjau žiūrėti jo video. Ir kaip ir klausau, man ten nelabai kas aišku, bet aš suprantu, kad ta informacija naudinga. Ir pas mane toks yra, kad aš jai kažkausiu, manau, aš noriu čia ir dabar. Ir aš išgirdau apie jo kursus ir sakau, nu, nežinau, kaip bus, nežinau, ar man reikia, ar man naudinga, bet važiuoju. Aš įsigijau savijugdos ABC kursą 3 mėnesių. Pirmos pamokos aš nieko nesupratau, ką kalbu. Mokyto pasirinkimas, ką man tą mokyto rinkti, dvasingumas, materialumas, kur, ką man tas balansas, kas tas dvasingumas iš visi. Aš taip žiūriu, galvok, išmečiau pinigus, nesuprantu, kas vyksta, bet vis tiek reikia žiūrėti. Tai atsimu, trečia, ketvirta pamoka, nieko nesuprantu. Ir po kažkurios man taip pralaužė, kad opa, pradedu pagaut, ką čia šneka. Tada atsisukau vėl nuo pirmos pamokos, nuo antros ir atrodo, kitas Ainaras klauso šitą informaciją. Tada konspektuotis, rašytis. Ir vat aš gal
po savigdos ABC, kaip Daiva sako, aš visažinė buvau prieš savigdą, aš gal po savigdos biški buvau tas visažinis, kur praėjau kursus, aš pamačiau kitą pasaulį, tada galvoju, kodėl aš to nežinau iki šiol, kodėl aš to nežinau mokykloje, universitete, gal man to nepasako, nes nu, aš galiu tuos įrankius pritaikyti čia ir dabar savo gyvenimą, bet apie tas emocijų valdymas, aš buvau labai užsisprendęs, tai va irgi papasakosiu gal apie tą asmeninį proveržį. Ir aš galvoju, kodėl buvo ta informacija slėpima, nu aišku, nieks neslėpima, čia tik taip pačiam reikėjo įdėti pastangų ir susirast. Tai jo, tai vat aš gal tada buvo truputį toks, viską žinau, praėjęs kursus, bet paskui tok, daug kelias pastabas, paskui pas pradėjau matyti tą dvasingumo ar materialumo, kad to materialumo tokio nėra, tokio gyvenime tų rezultatų nėra, kiek aš čia save iškėlęs dabar esu, tai toks buvo... Jo, tada stop, dar atsiverčiau savo užrašus, dar kartą kartot ir tada jau pradėjau giliai suprasti visas tas pamokas, ką praėjau savijaudas ABC. Nu ir po gero pusmečio atsirado alijansimas, tai aš net nesvarstęs tos galimybės, iš karto prisijungu. Tai vat, būtent va čia vergavau už tą proveržį alijansium savijaudas ekosistemoje, nes aš buvau labai užsisklendęs toks, aš kad, kaip jūs sakot, tikrai nepagalvočiau, kad aš galiu kalbėti prieš auditoriją, prieš laivo metu kalbėti, nes aš toks gal būdavau labiau, visada save laikydavau intravertų, tas kuris klauso, linksi ir nieko daug nežinia. Jeigu būdavo kažkoks renginys, tai aš ten prieš paskutinį eilę atsisėsdavau, jeigu kyla klausimas, tai ai neklausiu, ką aš čia pasirodysiu kvailai. Tai vat sakau, toks kažkoks susisklendęs, nežinau, savyje, nenorėdavau parodyti savęs visiškai ir pradėjau dirbti su emocijom, pradėjau valytis ir supratau, kad ne, pas mane viduje dega, ten aš visai noriu ir daugiau turėti, noriu su įdomiais žmonėm, bendrauti susipažinti su įdomiais žmonėm, noriu gyvenime, pradėjau svajoti, kai prasivalai vidų, tai ateina tie nori, kaip tu nori gyventi, pradėjau dėliotis ir supratau, kad nu, manęs daug visko dar laukia. Tai, jo, tai va tas man proveržis ir įvyko ekosistemoje, kad aš gavau aplinką, kada gavau profesionalų šalia, va ir koordinatorė Ala Rasadina, kuri moka tinkamai tuos tikslus padėti įsikelti ir juos siek, taip pat ir genius projekto įkūrėjas ir visi ambasadoriai, kurie buvo šalia, tai nu, matydamas jų pavyzdį, matydamas jų kelią, jų žingsnius, aš ir pats išleisvėjau ir sakau, važiuojam, aš noriu jūsų traukti įsėsti ir noriu kartu su jumis važiuoti. Tai vat man buvo didelis proveržis ir aišku, dabar tas proveržis ir materialiai jau pradžioj buvo dvasiniai plotmiai, kad tu pajauti, kad tu gali, kad tu moki valdyti emocijas, kad tu tau nereikia sėdėti ten kažkokioj baimiai, užsidarius ir lauk, kada gyvenime pasiseks. Kažkaip kažkas nuo manęs, kas nepriklauso, įvyks ir aš gyvensiu gerai. Ne, tada prisiėmė atsakomybę už savo veiksmus, už savo gyvenimą ir pradėjo daryti veiksmus ir žiūri, kad wow, viskas keičiasi, viskas yra mano rankos ir tik tai pradžioj reikėjo noro ir daryti, ir veikti. Ir nesėdėtų, ateina kažkokios galimybės, nesėdėti, nesislėpto, imtas galimybės ir įdėti į priekį. Tai vat, man didžiausias pavyzdžas buvo tas vat, asmeninis dvasiniai plotmė, o dabar jau turiu žinoma ir daug ką vat planau prieš 3-4 metus, kaip atrodė svajonė, kaip norėčiau gyventi, daug ką esu įvykęs. Tai ir iš tikrųjų man patinka, vat, atsiprašau, Daiva, kad tavo istorija, kad vat, pirmiau tu sėdėjai paskutinėse eilėse, po to jau išdrįsdavai užduot klausimą, po to jau atsistodavai tiesiog pasakyti atsiliepimą, o dabar jau ir vedi seminarus irgi, ne? Vat, tas toksai... Jo, bet taip ir buvo, kad iš pradžių iš vis net klausimo bijodau, paskui klausimą sukaupi drąsos užduot, paskui kažkaip atsako atsiliepimą, aš ten toks visas energingas buvau po renginio, sako, nori atsiliepimą ir aš bijau, bet mes drebėdavom rankom, nusakau, jo, padarom. Ir po truputį palaipsniui taip mane žingsnis po žingsnio galima sakyti vedė ir dabar vis atrodo, nežinau, N kartų laisviau jaučiuosi, negu aš jaučiausi prieš metus, prieš du, tai bet, nu, tikrai tas augimas pas mane buvo palaipsniui, nebuvo taip, kad o, gimiau ir žinau, kad o, man reikės stovėti ant scenos, aš turiu labai gerą iškalbą, žinau, ką pasakyti, ne, aš nežinau, ką pasakyti, aš nežinau, kaip reikia sakyti ir net neįsivaizdavau to, jo, pas mane tai buvo palaipsniui viskas. Super, Daiva, norėjai kažką pridėti. Tai aš norėjau pridurti, Aineriui labai gerai pasakė, pirmiausia, svarbiausia yra noras, iš tikrųjų, pareikšti
visų pirma savo, kad aš noriu kažkur nueiti ir tada garsiai deklaruoti, taip, aš noriu, mano lūkesčiai tokie, šitam projektui aš noriu to, sakykime, galbūt ir nepakankamai dideli iš pradžio ten buvo, bet jie kažkokie buvo, ar ne? Tai pirmiausiai noras. O po to pasiduodi tokių žmonių aplinkai, kaip Jevgenijus, kaip Pala, ir jie tave veda. Ir iššūkis po iššūkio tu įveiki ir jautiesi, wow, tu įrašai, kaip sako Einaras, video visas drebėdamas iš 25 karto, bet įrašai, ir tada kur nors laivą išeini. Ir kiekvieną kartą vis iššūkis tu augi, wow, wow, wow. Ir taip tiesiog atsiranda drąsa, drąsa veikti ir po to atitinkamai rezultatai. Tai va. Taip, kai sako, kai yra noras, tuomet jau ir kai nusprendi, tai tuomet jau visa visata vis, ir Dievas padeda tau tai pasiekti. Svarbu, tuomet jau nenustot. Viskas susidėlioja taip, kad viskas būtų pagal tavo dievišką planą, tu eini tiesiog darai, pasiduodi tai tėkmiai, kuri tave neša ir tiesiog. Kaip mano tuomet, va, pavyzdžiui, va, žmogus, jeigu va norėtus, galvotų, nu, galbūt ir aš noriu aukti, bet va, nuo ko pradėti, kaip jūs manos, va, kokius galbūt žingsnių, gal išskirstumėt kaip žingsnius, ar išskirtumėt kaip punktus, kas yra svarbu, kad va ir ta žmogus, ta pati pradžia, nuo ko pradėti? Tai va, galbūt ryto mes galim įtraukti tą patį norą, iš tikrųjų, patį pirmą punktą. Tas pats noras, pareiškimas sau, kad nu, gana aš nebenoriu taip kaip anksčiau, aš noriu kažko daugiau. Ir aš sau pasakau, susitariu su savim, kad noriu ir ta prasme deklaruoju tai garsiai. O kitaip sakant, pastatai save į tokią nelabai patogią padėtį, kad aha, padarysiu, po to ups, nėra kur dėtis, reikia padaryti. Tai pirmiausiai noras. Pagal mane po to be abejo yra veiksmas, vat, daryti. Padaryti, ne žodžiais, o veiksmais, tiesiog padarai ir atitinkamai gauni rezultatą. O kai tu gauni rezultatą, tada nori dar rezultatą. Tada nori dar, dar ir dar. Ir taip nebesustoji. Tai va, aš galvoju taip, Einarai, gal pridursi man. Aš irgi visiškai sutinku, tai pirmas noras, vat, kai tu sakai antras veiksmas, tai gal kad konkrečiau, vat, kokius veiksmus atlikti, kokius aš atlikčiau, jeigu dabar va, grįžčiau prieš 3-4 metus, tai susiraščiau savo autoritetą, arba tavo lietuvį kažkokį, kuris va, yra netoliesi, tarkim, Facebook, Instagram, kurį aš galėčiau sėti, kuris yra aktyvus, tas duotų motivaciją. Ir tada stengčiausi susikurti savo aplinką. Eičiau į renginius, eičiau į online, online webinarus, seminarus, kur kad rasti tuos žmonės, kurie veikia, kurie daro, kurie maždaug plius minus panašiai masto kaip aš, arba masto taip, kaip aš norėčiau mąstyti, va tą aplinką savo kurčiau, kad, nes, nu, tu, kai esi tinkamoje aplinkoje, va ir mano pavyzdys, kai aš buvau, atsidūriau tinkamoje aplinkoje, aš automatiškai, atrodo, tu viską pradėjai tuos veiksmus daryti, automatiškai pradėjai augti ir progresuoti, nes man, kaip aš sakiau, kad aš buvau tas žmogus, kuris savivdoje nieko ten nebuvo, nieko artimo, man tai faktas ir mano aplinkoje nebuvo tų žmonių, kurie domisi savivdoje. Ir aš kaip pradėjau domėtis, man ten atėjo tie suvokimai po 6-7 pamokos, daug energijos, aš noriu dalintis, pasakiu draugam, pasakiu šeimos nariam, žiūriu, kad niekam neįdomu, tik man vienam įdomu. A, tada užsivlokui, tada jau jie nepasakai, kai atsirado vatelijansimus, su kuriais aš galiu kalbėtis, tai kalbėtis tom temom, kuriuo man įdomu, vat, apie tikslus, apie siekimą, rezultatų, gyvenimo, keitimą, transformaciją, tada dar didesni suvokimai ir mes galėjom pasikeisti mintim ir plus, nusakau, vat, mane įtraukė į tą visą judėjimą daug aktyviau, būtent aplinkos sukūrimas, nes, nu, aš kaip ten kelis kartus pasakiau, žiūrėjau, draugau, neįdomu, man vienam įdomu, tai gali, nu, mes viską mesti ir sakyti, nu, grįžtų pas juos, bet arba gali tiesiog rinktis aplinką savo, kuri tau padės. Na, tai va, tas veiksmas būtų aplinkos kūrimas. Man iš karto toksai priminimas, žinai, va, tas tapai aliansium rauginto gurkėlį, žinai, kaip tas pavyzdys. Nežinau, ar žinot, merginos, kad čia toks yra labai geras pavyzdys aplinkos. Va, kas atsitiks su šviežiu agurku, jeigu įdėsi rauginto agurku stiklainį? Tai po kelių dienų jisai taps raugintų. Tai pritampam prie aplinkos. Ne? Tai jeigu norit aukti, norit siekti daugiau, tai ieškokit va, tokios aplinkos tokių žmonių, kad jų apsuptyje ir jūs galėtumėt aukti ir progresuoti.
Iš tikrųjų, Aineris labai gerai irgi pasakė tą aplinką. Ir realiai, jeigu mes esam tokioje aplinkoje, su kuriais norim bendrauti, su tokiais pačiais žmonėmis, ir be abejo, aliansų yra tam tikra sistema, tai mes ūkdomės tą discipliną iš tikrųjų. Mes turim kiekvieną savaitę susitikimus, turim uždaras grupės, turim gyvus renginius, bent jau turėjom, kada galim. Tada online susitikimus. Ir visa tai tiesiog tave pastato į discipliną. Dauguma žmonių sako, kaip, nu, kaip su ta disciplina susitvarkyti. Ma, viskas padėta ant lėkštutės, ar ne, tau duota. Tiesiog ateik, dalyvauk, būk, užsimotyvuok save tom žiniom, pritaikyk savo aplinkoje ir gauk rezultatą. Taip. Ir iš tikrųjų net ir tos pirmadienio mūsų tie konferencijos skambučiais kartais galvoju, nu va, prisijungsiu, galbūt pati neturiu klausimų ar kažką tai, bet iš tų atsakymų ir iš kitų žmonių klausimų, tu galvoji, o geras, o aš taip net nepagalvojau, ne, toksai būna, tokiu, aha, gerai. Toksai. Man net vat, irgi su ta disciplina kalbant, tai tikrai yra kiekvienas jautęs, kaip pavyzdžiui, atrodo, ilgai nesportuoji ir nuimi, ir kaip ir tau neskauda širdies dėl to, kad nu nesportuoji, bet vat nuimi į sporto salę, tarkim, savaitę, mėnesį, tris mėnesius pavaišti į sporto salę, jau kažkokius rezultatus pamatai ir praleidi sporto salę, ir tada jau tau pradeda skaudėti, kad o nenuėjau, kodėl nenuėjau, dabar čia mano rezultatai kris ir tau atrodo, nežinau, susiformuoja naujos neuroninės jungtys, kur tau dabar pakeiti mąstymą, kur tau seniau būdavo kaip ir gerai, kad neįneima į sporto salę, dabar kitų save išlavinai, tau blogai, kad tu nenuėjai į sporto salę. Tai man labai su aliansimu, aš ką noriu pasakyti, kažkada man būtų labai reikėjo daug save versti, skaityti knygas ar ten mokintis, nes man tikrai nebuvo labai patinkantis dalykas mokintis, kurdyti save, bet dabar, kai aš vat, gaunu rezultatą, kai aš būnu tarp šitų žmonių, man neprisijungti pirmadienio susirinkimą, man jau skauda, aš jau kažką tikriausiai, kad blogesnio veikiu, negu galėčiau veikti. Ir na, aš sakau, aš per du metus aš ten esu praleidęs gal vienos rankos suskaičiuosim kiek tų susitikimų, nes aš žinau, kad aš gausiu, aš žinau, kad man reikia ir man automatiškai, aš jau kada netinu, aš jau save kažkaip jau mane iš vidaus graužiu ir aš jau kažką gero praleidęs. Ir darbo vaizdo ir aš pasižiūriu, kažką darbo paklausim, bet nu, vat, atrodo pakeitė automatiškai mane aplinka, mokytojas, visa šita sistema, kad aš jau nebegaliu be to būti. Net ir tų pastangų daug nereikia iš. Teisingai. Ir iš tikrųjų, Aliansium platforma ne tik, va, kad mes turim pirmadieniais konferencijas, kada kiekvienas gali ateiti, užduoti jiems rūpimus klausimus ir gauti atsakymus, bet kiekvieną mėnesį mes turim ir mentoriaus dieną, kur mentoriaus dienoje kviestiniai lektoriai skaito paskaitas, pranešimus, dalinasi jų patirtimis. Ir mes kaip tik turėjom vieną mentoriaus dieną va, praėjusį sekmadienį. Ką galbūt kokios jums galbūt, ar kokie suvokimai, ar kas įstrigo galbūt iš šitos paskutinės mentoriaus dienos? Įstrigo iš tikrųjų tam tikri dalykai, vat, pavyzdžiui, kad ir iš Gedimino vat, paskaitos iš tikrųjų, kad tu kartais eini, darai, bet atsiranda tokių žmonių, kurie vat, gali tave tiesiog apipilti purvų. Prasme, parašyti tam tikrą komentarą, ten padaryti antilaivą kažkokį tai ir panašiai. Bet jeigu tu esi stiprus, jeigu tu lavini save, gauni žinių, tai tavęs paprasčiausiai tai neveikia. Ir tu tiesiog nekreipi ir judi tolyn. O ką daryti tiem žmonėm, kurie tiesiog to nesupranta? Mhm. Dabar realiai kiekvienam pradedančiam gali taip atsitikti. Nes tu visiems neįtiksi, realiai. Neįtiksi. Ir turi galvoti savo galvą ir tiesiog judėti tolyn, o visada tokių žmonių buvo ir bus, nes jiem reikia iš kažkur energijos ištraukti. Tai va čia toks vat pamąstymas, kad visada gali būti ir tau laikas ateiti, ne, ir kiekvienam iš mūsų, kurie nori daugiau, kurie juda į priekį. Tai va taip, tada iš Jevgenijos taškas A, taškas B, kad mes pirmiausiai turim mąstyti apie tą tašką B, apie mūsų tą tikslą pirmiausia ir tik po to, kaip aš jį darysiu. Tai kaip, pavyzdžiui, namas. Noriu namo, tai jau taškas B, o taškas A,
tai kokiu aš langų noriu, kokie mano pamatai, koks stogas ir taip toliau. Bet svarbiausia, nuo B pradedam, o po to tik tais. Tai vat iš to, tų taškų labai suvokimai įdomus. Ir dar vienas toks buvo suvokimas, dabar galvoju, apie ką tenai. Nu, jeigu prisiminsiu, pasakysiu, Ainarai, tu gali dabar savo mintis išsakyti, nes tikrai trečias dar buvo toks puntelis, bet dabar užkryto. Jo, tai aš irgi visada gaunu, man mentoriaus Zinos, tai kaip nežinau, kaip atrodo alternatyva visai va tai medijai, kuri pila šioje, kuri tikrai nemotyvų, kur sako, blogai gyvenam, ten rinkimai, tai blogi virusai, viskas, o čia ateini ir čia žiūri žmonės su rezultatai, žmonės tokie patys, kaip mes, turintys dvi rankas, dvi kojas, einantys per gyvenimą, užtikrinti ir tada pasikrauti. Vat irgi Gedimino Grinevičiaus paskaita labai stipriai užkrovė daryti ir aš jau ten savo komandai irgi atitinkamus veiksmus, atitinkamus laivus pradėjau daryti, vaizdo įrašas kiekvieną dieną. Ir vat Gedimino, tai man labai, galbūt ir esat kažkas girdėję, vat tas 3i, investuok į save, išmok ir išmokink kitus. Dažnai man atrodo, trūksta idėjų, ką čia padaryti, ką čia padaryti, kaip čia padaryti, kaip čia va, ten žiūri, tarkim, ir Gedimino laivus, iš kur pasitiek minčių, bet va, tas ir buvo, kad investuok į save, nuėk į mokymus, išmok, tada išmokęs gali perteikti per save ir perteikti savo auditorijai ir taip reikia daryti, taip daro stipriausiai, taip daro lyderiai ir va, šita taisyklė, jo, man labai įstrigo, taip pat va, iš Jevgenijaus, kai buvo kalbėta apie ateitį, kad viskas bus platformose, kad reikia, nereikia, kaip seniau, daug kas siekdavo, vienas nori daryti ant savęs, bet einam į tą, kad mes norim būti stiprus, mes norim būti eiti į priekį, mums reikia bendruomenių, mums reikia žmonių, kurie masto panašiai, kur mes jaučiamės, kur komandos, kurios mus motyvuoja, kur mes gerai jaučiamės. Tas A taškas B, tai vat iš mano pasakojama, kaip aš gyvenau mokyklą baig, universitetą baig ir kažkaip ten gyvenimas susiformuos. Eidavau iš taško A ir ten kažkaip tai iki to taško B nueisiu. Vat irgi apie tą gyvenimo strategiją, kad reikia žiūrėti į tašką B. Kaip aš noriu gyventi? Gal aš noriu daug skraidyti, gal aš noriu, ten, nežinau, sveikai gyventi. Ir, nu, tarkim, aš noriu ten po 30 metų būti super sveikas. Tai mano jau šiandieniniai, kaip aš žinau, B taško, mano šiandieniniai veiksmai keisis. Aš jau ten savo neleisiu per daug prisivalgyti arba netinkamo maisto valgyti, nes aš žinau, kaip aš noriu būti. Ir tas irgi labai, labai stipriai pakeitė ir tada pradedi galvoti, kaip aš noriu, kur aš noriu atsidurti. Ir jau ta automatiškai protas pritaiko, kokius veiksmus turėčiau daryti šiai dienai. Tai labai, kaip man atrodo, neteisingai įvedama mūsų gyvenimą, kad padaryk tą ir kažkaip ten susiformuos ir gyvensi laimingai, gyvensi sėkmingai. Manau, reikia nuo ten žiūrėti ir į A tašką tada grįžti. Tai va tas patiko, nu, kaip visada daug suvokimų, daug esu prisirašęs, bet va tokį, kur dabar šviežiai atgabinau. Aš irgi jau prisiminiau. Taigi dar vienas suvokimas, kad viskas priklauso, tiek tavo tas uždarbis, nuo tiesioginių mūsų veiksmų. Tiek, kiek mes padarom, tiek mes gaunam atgal. Ir kuo toliau, tuo daugiau vat, darbų, specialybių, galbūt netgi ir išnyks, ne? Ir viskas priklausys nuo tavo veiksmų. Tai va tas atsakomybės prisiėmimas labai svarbu lavinti, gauti žinių tam, kad suvokti, jog mes turim prisiimti atsakomybę už savo atliekamus darbus, sakykim taip, kad gautumėm atgal. Tai yra be galo sudėtinga ir nemokant, neturint žinių, nežinau, sudėtinga. Būtent tas lavinimas ir mokinimas, jis yra būtinas, nes mes žengiam absoliučiai į naują laikotarpį. Tikrai taip. Aš irgi va šitus būtent taškus ir va, iš Gedimino, va, kurie man visuomet jisai va, primena apie tą pavyzdį, apie tą viziją ir kaip jisai dalinosi apie istoriją, ne, tų milijonierių, ką jos nuveikė su pinigais. Man visuomet va, ta istorija, aš nors ir gyvai girdėjau ir atsimenu, buvo tuomet, kai aš išgirdau gyvai, buvo irgi toks
Žinai, toks gniaužia kvapą, kiek galima iš tikrųjų, va, kai, nes nuo ko pradėsiu, kad visuomet irgi užaugau toj aplinkoje, kai tuomet buvo tuo metu, kad pinigai blogis. Ir toksai man visuomet irgi būdavo asociacija ir va irgi va tas ribojantis įsitikinimas, kad, žinai, turtingi žmonės yra blogi žmonės. Ir irgi turėjau irgi dirbti ir keisti tą įsitikinimą, kad iš tikrųjų tu su pinigais gali padaryti labai labai daug gėrio. Ir va ta istorija, kurią irgi va Gediminas pasidalino, va tų dviejų moterų, tai sakau, man jos visuomet, ta išgirsta istorija visuomet, žinai, sumotivuoja, tai tikrai daugiau galim padaryti, tikrai, ką aš čia veikiu, aš dar daugiau galiu padaryti, žinai, tai va toks tai visuomet va ta istorija. Taip, jo, mane va irgi šitie pavyzdžiai labai įkvėpė, kad pinigai lygų galimybėm, ir kaip pasakė, jeigu nori padėti vargingiems žmonėms, nebūk vienas iš jų, nu, tai, jo, taip stipru. Super. Rita, dabar aš nelabai smagu pasitavęs svečiuotis, bet dažnai aš esu pripratęs paklausti ir irgi, vat, dažnai aš moderuoju live transliacijas, mūsų susitikimus, taip tavęs norėčiau paklausti, o kodėl tu prisijungiai, nes vat irgi daug žinių turėjai, tau buvo visą tai tikrai nenauja, ir o kas tave atvedė į Aliansim, kodėl tu prisijungi, ką tu čia pamatėjai tokio ir ką tu čia gavai? Tai man iš tikrųjų va, tas patinka, kad dar prieš va, irgi Aliansim, mano pačioje galvoj buvo tokia idėja, kad reikia, kad kažkas būtų viskas vienoje vietoje. Bet aš tuo metu turėjau apie moteris. Ir aš, kadangi va, dirbu daugiau su moterimis, tai va, norėjusi, kad va, prisijungtų ir gautų viską. Ir apie tą, ir apie tą, ir apie tą. Bet tai buvo dar irgi tokia idėja, dar, žinai, kažkur va, tokia plaukiojanti. Nu, ir taip atsirado Aliansim. Ir va, sakau, va, kai pamačiau Jevgenijos video ir va, tas ypač, va, tas, kad materialumas ir dvasingumas, tos abi kojas, žinai, ir visa kita. Ir galvoju, jau sukurta. Man tai reikia tik prisijungti ir būti viena iš jų, žinai, dalis to viso projekto. Tai ir va, dėl to aš pati esu čia. O kas man dar, va, kas dar irgi padėjo, galbūt po irgi pasiėmiau saviugdos ABC, irgi norėjau va, pasižiūrėti va, tos mokymus ir va, kas man labai patiko, kad tikrai Jevgenijus duoda tas praktikas, tą darbą su savimi, kad kiekvienas žmogus dirbtų su savimi, ane, ir analizuotų, spręstų, darytų, keistų save. Ir va, po saviugdos ABC aš turėjau irgi tokias dvi idėjas, kurios irgi vis numesdavau, ai, dar ne laikas, dar aš dar toli. Kažkur, kažkada bus, bet va, po saviugdos ABC aš sakau, o gal iš tikrųjų tai jau laikas. Ir mes labai džiaugiuosi, kad irgi Aliansium platformoje atsirado verslo klubas. Tai va, kas klausotės, tai iš tikrųjų verslo klubas sieja tuos narius, kurie turi tradicinį verslą arba va, turi idėjas, nori gyvendinti ir jame galit užduoti įvairius klausimus, irgi Jevgenijus padės patars, tad irgi atėjau į verslo klubą ir irgi pasakiau tą idėją, ir Jevgenijus, gal taip, pagalvok, ir tuomet, okay. Ir tuomet irgi va, tas buvo, kad va, dabar irgi viskas juda kol kas iš lėto dėl šitos situacijos visos, kur dabar yra, bet aš žinau, kad aš jau judu link tų idėjų. Tai iš tikrųjų labai irgi smagu, labai džiaugiuosi. Ir jo, norėjau iš karto pasakyti apie, ką mes jums paruošėm, merginos. Ar pasakom dabar, ar dar pažiūrim, ar ką nors dar norit pridurti. Aš labai nemėgstu, kai vat būna žmonės užsimena kažką tokio smalsaus man ir tada ir neduoda to. Tai jei užsimeniai, tai važiuoja. Jau važiuoja mane. Tai mes iš tikrųjų jums paruošėm staigmeną. Mes dviem iš jums pirmosioms dviem merginoms, nes grupė yra vis dėlto merginų moteriams, norim padovanoti nuolaidą narystei. Tai metiniai narystei. Ir mano grupės moderatorė, Deimantė, tai jeigu gali komentaruose įdėk nuorodą, ir
jums metinė narystė kainuos tik 129 eurus. Ne? Ir kodas yra savas, mažosiom raidėm. Ne? Tai tos, kurios norit, kurios irgi norit aukti, kurios norit būti aplinkoje žmonių, kurie irgi siekia daugiau ir norit pačios aukti, tai tikrai labai labai kviečiam, susisiekit ir pasinaudokit šitą galimybę. O aš visuomet savo svečių paprašau gale kažką palinkėti merginoms. Tai jeigu galit, ką nors nuo savęs palinkėkit. Na ką, palinkėčiau iš tikrųjų siekti savo tikslų visose gyvenimo sferose, tokias kaip savęs suvokimas, emocijų valdymas, santykiai ir materialumas. Nes dvasingumo ir materialumo balansas iš tikrųjų yra bomba ir tą reikia iš tikrųjų labai labai suprasti. O Alliance platformą jūs tikrai tą galėsit padaryti. Nu, aš nuo savęs pasakysiu, kad nu, dažnai mes matom, atrodo, sėkmingų žmonės, ten laimingų žmonės kažkur toli ir nepagalvom, kad mes tokie galim būti. Tikrai vat, žinios, žinių pagalba padeda suprasti, kad tikrai viskas yra pasiekiama, kad kiekvienas žmogus yra talentingas, tik tai reikia suprasti save pirmiausiai ir jeigu tik tai yra noras gyventi geriau, tai padarykite tam tikrus žingsnius ir tai yra pasiekima kiekvienam. Nereikia gimti kažkokiai super valstybei, super šeimoje, viskas yra mums kiekvienam pasiekima. Ir tai pirmas, kaip ir Daiva sakė, kaip ir aš minėjau, kad pirmą reikia noro, o tada visi keliai yra atviri ir svarbiausia padaryti žingsnius. Būtent. Viskas yra įmanoma, merginos. Viskas yra įmanoma. Tai dar kartą jums labai ačiū. Labai ačiū už jūsų pasidalinimą, už pamokas. Tikrai tikiu, kad merginos irgi kažką išsineš, kažką panaudos ir panaudokit. Tikrai panaudokit, ką išgirdot, kas užstrigo. Ir tikrai linkim visoms iš jūsų širdies aukti ir tapti geresnę savo versiją. Tad tiek, atsisveikinam su jumis ir iki kito karto. Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū labai. Iki.